Tęsime laidą Nauja diena ir apie karo žydinius visame pasaulyje, apie tuos, kurie dar gali kilti. Kalbame su apžvalgininku Mariumi Laurinavičiumi. Pone Laurinavičiu, sveiki gyvi. Sveiki. Ar teisingas būtų įspūdis, kad daug karo žydinių turime viename laiko momente ir kiek tie karai skirtingose vietose gali būti susiję? Aš manyčiau, mes turėtumėm suprasti vieną kartą, čia tikrai jau seniai reikėjo tą suprasti, bet vieną kartą reikėtų suprasti, kad tai yra vieno didelio karo skirtingi epizodai. Ir šiuo metu pasaulis yra atsidūręs didžiulio karo tarp nedemokratinių, autokratinių, mafijinių dažnai valstybių, kurios remia terorizmą, kurios, na, iš esmės, kaip kokia nors Kinija, vykdo genocidą. Karas prieš demokratinį pasaulį kaip tokį apskritai. Tai visa tai, kas vyksta pasaulyje šiuo metu, tai ir Ukrainoje, ir dabar Izraelyje, per plauką kol kas neįvyksta naujas konfliktas, naujas karas Balkanuose, bet iš esmės tikrai niekada nežinom, kada jisai gali prasidėti, nes šiemet jau buvo mažiausiai du bandymai jį pradėti. Na, Kinija, Taivanas irgi nežinia, kada gali prasidėti. Tai visa tai yra to paties didžiulio karo, kuris vyksta, tik tai mes nenorime jo matyti. Dalis ir, na, kartais ten tie kažkokie paštrėjimai vyksta, na, kaip dabar čia ta teroristinė ataka prieš Izraelį, bet tai yra to paties paveikslo dalis, kurių mes nenorim matyti. Paminėjot Balkanus, išsiplėskim šiek tiek, kas ten galėjo įvykti, kodėl tas regionas jūsų nuomonant karo konflikto ribos? Na tai jeigu kalbant apie naujausius įvykius, tai čia kiek čia prieš savaitę, gal kiek daugiau negu prieš savaitę, ten buvo surengta irgi iš esmės, na turbūt teroristinė, turbūt reiktų sakyti išpolis, kai ten keliasdešimt smogikų iš Serbijos įsiveržė į Kosovą ir na, ten įvyko susidūrimas su tais smogikais. Paskui ten jie kažkokiu būdu vėl grįžo į Serbiją, buvo iš pradžių užsibarikadavę šitam vienam iš vienuolynų serbų ortodoksų. Ir tuo metu buvo sutraukta kariuomenė, Serbijos kariuomenė prie Kosovo sienų ir iš esmės tai buvo, na, pavyko vakarams įvairiausiais ten būdais, tiek diplomatiniais, tiek turbūt nediplomatiniais, tą konfliktą, na, kol kas šiek tiek sustabdyti ar užglaistyti, bet na, tai buvo per plauką nuo naujo karo. Panašus įvykiai, tik tai iš kitos pusės, jau ten daugiau Albanų galbūt pačių iš jų išprovokuoti Kosovo Albanų, vyko gegužės mėnesį. Tai irgi turbūt prisimena daugelis, kai buvo užpulti NATO taikdariai. Tai iš esmės, sakau, tai yra antras kartas per metus, kai Balkanai, na, tas regionas, čia jau nekalbant apie visas kitas vietas Balkanuose, kur irgi daug ten visokių neramumų yra, kai jisai buvo atsidūrė ant tikro karo sklenkščių. O tos karo apraiškos, tie konfliktai, kurie vyksta arba ima vykti, kiek tai tiesiog susiję kaip demokratijų, autokratijų konfliktas, kiek tai yra koordinuojama? Na, norint kalbėti faktais, tai vėlgi tokių faktų, kad tai yra ten koordinuojama, kažkas daroma, tai tokius faktus mes sužinosim, kai, na, režimas kažkoks ten žlugs, va, kaip žlugo, sakykime, Sovietų Sąjungos režimas, tai mes tada sužinojom labai daug apie tai, pavyzdžiui, na, dabar jau tikrai žinom, kad visą tą palestiniečių terorizmą, na, iš esmės tai apie tą patį mes dabar šnekam, jį sukūrė KGB. Jį nerėmė, ne kaip nors ten prisidėjo, ar dar kaip nors šitą palestiniečių terorizmą, ir tas yra, na, dokumentais patvirtinta, jį sukūrė. Tai tokius dalykus mes galbūt sužinosim, kai vienas ar kitas režimas žlugs.
Bet žinant veikimo modelius, žinant, na, kiek tie režimai tarpusavį koordinuoja veiksmus, žinant kitus, sakykime, atvejus, kai akivaizdžiai ten yra koordinuojama tarp Kinijos ir Rusijos, kokios nors, pavyzdžiui, informacinės atakos. Na, visą šitą modelį žinant, galima daryti išvadas, tai aš tą išvadą seniai esu tiek savo pasidaręs, tiek ir viešai tą patį skelbiu. Tai yra koordinuotas, labai aiškiai koordinuotas karas prieš vakarus. Tai nereiškia, kad visos to konflikto, toj pusėje, autokratinių režimų pusėje esančios valstybės ir teroristinės organizacijos ir kriminalinės organizacijos organizuoto ten nusikalstamumo, patys įvairiausi mafijos na, dariniai, kad jie yra kaip vienas kumštis, kurį kažkas koordinuoja iš vieno centro. Tai taip iš principo būti negali. Bet tai, kad na, tos ypač pagrindinės valstybės, tai yra Kinija ir Rusija, kad jos na, tikrai turi labai aiškias strategijas, turi labai aiškias priemonės, įrankius, ir juos išnaudoja kiekvienu tokiu atveju, tai na, yra visiškai akivaizdu. Ir dabar čia yra daug ginčių dėl to, ar Rusija su tuo susijus, kas dabar vyksta Izraelyje, tai vėlgi ten tie, kurie mėgsta sakyti, kad nėra įrodymų, tai jie ir kartoja, kad nėra įrodymų. Bet tai, jeigu mes žinom, kad, na, sakau, KGB sukūrė palestiniečių terorizmą, jeigu mes žinom, daugybė dalykų, faktų netgi iš tos dabartinės, jau na, dabartinio laikotarpio, ne šių metų, sakykime, bet apskritai, na, ten kokį nors pasimkim Libano karą su Izraeliu 2006 metų, šiek tiek atsiverskim atgal na, tą istorijos knygą, pasižiūrėkim net faktus, kas tenais yra ir žinosim, kas vyksta dabar. Tas palestiniečių teroristų grupuočių įkūrimas, kurį vykdė KGB. Kokia tuomet buvo motivacija? Turbūt svarbu suprasti tai ir dabartinio karo kontekste. Tai motivacija lygiai ta pati kaip dabar. Iš esmės, ten yra netgi, aš dabar tiksliai nepacituosiu, reikėtų susirasti ten tą citatą, yra Andropovo berods citata, kur jis labai aiškiai suformulavo du dalykus. Tai yra vienas dalykas, kad tai yra prieš, iš esmės net ne prieš Izraelį, na, aišku, Izraelis kaip įrankis, na, patogus būdas, kur tą antivakarietiškas nuotaikas kurstyt, bet iš esmės tai yra nukreipta pirmiausia prieš Ameriką, bet ir prieš vakarus visus, čia aš kalbu apie KGB. Ir antras dalykas, ten labai aiškiai buvo suformuluota, kad na, esant ypač branduoliniam ginklui, terorizmas turi tapti mūsų pagrindiniu ginklu. Tai visą tai jie įgyvendino, ten dar buvo didžiulė operacija, sakykime, šitų Siono išminčių protokolų platinimo artimuosiuose rytuose, na, visuose tuose valstybėse, kurios dabar čia prieš Izraelį ir jungtinės valstijas. Tai čia jau grinai paskatymui viso šito, bet na, tos teroristinės organizacijos, jos tiesiog buvo sukurtos KGB. Kodėl Izraelis vengia bent jau šito karo kontekste mesti šešėlį ant Rusijos? Gan dažnai net eksplicitiškai sakydami įvairūs šalies atstovai, kad na, su Rusija palaikomi diplomatiniai santykiai ir mes, kad čia kažkokių tarimų neturim. Na tai, jei kalbant apie Izraelį, vėlgi čia niekaip neprieštarauja tam, kad na, visiškai akivaizdu, kas yra šito dabartinio konflikto kaltininkas ir kas yra teisioji pusė ir kas yra užpultieji ir kaip mes turim vertinti, bet tai, kad Izraelio politika, na, iš esmės, kalbant tuo, bet būtent tam kontekste, kuriam mes šiandien kalbam, tai yra na, to didžiojo karo prieš vakarus kontekste, na, tiesą sakant, buvo ir tebėra labai smarkiai dviprasmiška ir ne tik tai Rusijos atžvilgių ir Kinijos atžvilgių. Na, deja, Izraelis jau pakankamai daug metų, mano įsitikinimu, tai visiškai nereiškia, kad mes neturėtumėm remti Izraelio dabar, bet mano įsitikinimu, Izraelis jau pakankamai daug metų nėra patikimas Vakarų sąjungai. Kas ir tai, kas, pavyzdžiui, vyksta šiuo metu, netgi šiuo metu dėl Ukrainos, tai yra, kad Izraelis niekaip neprisideda prie na,
paramos Ukrainai ginklais, netgi atvirkščiai neleidžia kai kurių savo ginklų, ne tik patys netiekia, bet ir kitiems neleidžia tiekti Ukrainai. Tai yra tik vienas iš pavyzdžių. Tai Izraelis, na, jeigu kalbėti jau grįžti prie pačių priežasčių, čia daugybė matyti yra dalykų iš tokių labai aiškių ir konkrečių. Na, turbūt reikia suprasti, kad Izraelyje yra, aš dabar ten tų procentų tiksliai nepasakysiu, bet labai didelė visuomenė šiuolaikinės, tai yra dabartinės visuomenės dalis yra imigrantai iš Sovietų Sąjungos. Tai yra net ir politiškai, na, iš esmės, Izraelis yra demokratinė valstybė ir Izraeliui, na, kaip čia pasakyti, turint tokią imigrantų iš Sovietų Sąjungos dalį visuomenėje vykdyti, na, politiką prieš Rusiją yra labai sudėtinga. Tai tokie dalykai yra pakankamai aiškus, bet yra ir matyt kitų dalykų, kurie dėja prisideda. Tai net ir dabartinio premjero, pavyzdžiui, ryšiai su kai kuriais Rusijos oligarchais, na, tiesiog oligarchais Rusijos, kurie persikėlė, pavyzdžiui, Izraelį gyventi. Daugybė dalykų, daugybė priežasčių, bet tą dalyką mes turim konstatuoti. Ir pabaigai, Jungtinės valstijos, apie ką jos dabar turėtų pagalvoti, turint omenyje ir savo vidaus problemas ir kabančius paketus Ukrainai, ir apie ką pajėgs pagalvoti? Na, Jungtinės valstijos apskritai, vėlgi čia yra daugybė vidinių priežasčių, bet Jungtinės valstijos turbūt turėtų pagalvoti vėlgi apie tą patį, nuo ko mes pradėjome. Tai yra šiuo metu vyksta didžiulis karas, kurio pagrindinis taikinys, tiesą sakant, ir yra Jungtinės valstijos. Kai aš kalbu apie tą karą prieš vakarus, tų nedemokratinių valstybių, na, tai pasižiūrėkime, į ką taikosi Rusija. Rusija pirmiausia taikosi Jungtinės valstijos. Į ką taikosi Kinija, taikosi pirmiausia Jungtinės valstijos. Į ką taikosi Iranas? Iranas pirmiausia taikosi Jungtinės valstijos. Tai yra visos šitos blogio ašies, kokie jin bebūtų, ten galima ir daugiau valstybių priskirti. Pagrindinis taikinys yra Jungtinės valstijos. Kai Jungtinės valstijos, nepaisant visos tos paramos, kurių jos teikia, na, Ukrainai, kai Jungtinės valstijos tampa stabdžiu, norint, na, nugalėti bent jau kažkokiame etape arba kažkokioje geografinėje vietoje tą blogį, tai šiuo atveju kalbu apie Ukrainą, tai, na, iš esmės tai yra tarsi šaudimas savo į koją. Bent jau man tai yra visiškai akivaizdu, iš jų varpinės žiūrint arba iš kažkokių jų politikų arba ten strategų varpinės žiūrint, galbūt tai atrodo kitaip, bet manyčiau, kad pirmiausia Jungtinėms valstijoms reikia suprasti, kad jos dabar neturi tiesiog kitos išeities, kaip naikinti tą blogį, ir naikinti čia turbūt yra pats tiksliausias žodis, naikinti tą blogį, na, tiesiog dėl savo pačių saugumo, dėl savo pačių interesų, tiesiog privalo visur, kur tik tai. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena šiandien jau tiek. Pasimatysim jau rytoj 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.